Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Penktadienio vakarą melomanai rinkosi į Antano Žmuidzinavičiaus muziejų. Klojimo teatro patalpose surinktas vinilinių plokštelių vakaras. Jo metu pasakota apie muzikos raidoje ryškų pėdsaką palikusias plokšteles ir patefonus. Nuostabaus vinilinės plokštelės skambesio nesumaišysi su niekuo, sako vakaro svečias Virgis Buikus. Santaikos kaime gyvenantis vyras ne tik turi apie 1500 plokštelių, bet ir galybę patefonų. Kambaryje jų tiek daug, jog netgi sunku praeiti, sakė Virgio draugai. Pačiu pradžiu pradėjau senas radijas pirkt, o paskui pabandyt patefoną. Paskui nusipirkau kitą kartą plokštelės ir taip po biškį, o paskui žiūriu, kad jau vienas, antras, trečias ir nu, čia taip, kaip pasakyti, įdomu, kaip tas dirba, ir ar įdomumas tiesiog, smalsumas. Vakaro svečias palygino sovietmečių melodijos įrašų studijoje ir užsienyje įrašytų plokštelių skambesį, pademonstravo patefonų galimybės. Kad vinilas grįžta, sutinka ir daugelis melomanų. Štai net ir dabar, skaitmeninėme amžiuje, šalia kompaktinių diskų, pasaulinio lygio grupės leidžia ir vinilinės plokšteles. Net dabar yra Lenkijoje 5 ar 6 gamyklos, kurios per naują kepa plokštelės, Vokietijoje kepa plokštelės. Ir tikrai dabar nereikia gal net skubėti pirkti plokštelių. Jos tuoj pasipils ir kaip iš gausybės rago bus tų plokštelių tikrai. Jos grįžta, nes vien dėl to skaidrumo, dėl to analoginio garso. To garso gal nepasiekia, kiti giria ten tuos juostinius magnetofonus, kasetinius. Apie kompaktus kažkodėl taip nekalbama. Būtent juostas irgi kalbama, kad juosta gerai, bet vėlgi. Mane juostas nežavėjo, aš kažkaip daugiau man vinilas. Čia gal kaip vaikystėje, kiti žmonės kaip užaugo, tą prisimeni kažkokį patefoną, taip nori nusipirkti ir turėti. Virgis Buikus sako, jog naudotą patefoną galima nusipirkti ir už 30 eurų, o kainos ribos nėra. Tik nedaugelis žino, kad Lietuvoje taip pat gaminami prabangūs patefonai, kurie dėl savo kainos dažniausiai keliauja į prabangius užsienio melomanų namus. Ten jau specialiai išbalansuoti ir tie diskai, ir pats tonarmas, laikikliai visokie, viskas, nu, labai, viskas labai preciziškai daroma. Tikrai užsakinėja gan rimti melomanai ir Amerikoje, net buvo interviu, kad tikrai, bet kainos jau taip, na, vien tik tonarmas 3000 eurų, tik pats tonarmas, be jokios galvos, be nieko. Mintis surengti vinilinių plokštelių vakarą kilo kultūrinių renginių organizatoriai Rasai Navakauskiniai. Idėją parėmė Alytaus rajono savivaldybė. O mero patarėjas Ramūnas Bilevičius, dalyvavęs renginyje, prisiminė laikus, kuomet ir pats susižavėjo vinilinėmis plokštelėmis. Pomėgis išliko iki šių dienų. Kadangi Virgis Buikus, kuris šiam vakare dalyvavo, yra mano kaimynas, ir aš mačiau jo tą veiklą, mačiau jo tą užsidegimą, ir man jau seniai kilo mintis Santaikoje surinkti šitą vakarą. Nuo plokštelėje, tai aš nežinau, man tai yra, nežinau, atrodo, kaip vat viskas, visas tas dainininkas paleidžia, ir tas dainininkas yra čia. Čia vat pačiais dainuoja man, visiems žiūrovams. Edukacinio vakaro metu melomanams buvo pateikiami klausimai, o teisingai atsakiusiems atiteko prizai. Renginio metu skambėjo Alytaus rajono kolektyvo atliekamos dainos. Prie arbatos puodelio dar ilgai diskutavo muzikos mylėtojai. Vasarą Antano Žmuidzinavičiaus muziejaus patalpose planuojama surengti ir daugiau kultūrinių renginių. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.